vieną iš 1873 iki 1874 metų sukilimo dalyvių, vadų, tikriausiai vieną iš svarbiausių sukilimo asmenybių. Na ir tikimės tikrai įdomios ir turiningos paskaitos. Prašom ponią Zitą į savo vietą įsitaisyti. Aš jums parodysiu Zigmantos Sierakausko, kaip mes parinkome portretą. Labas vakaras visiems susirinkusiems. Labai džiaugiuosi, kad atėjot paklausyti ir kartu jaučiuosi priešingai negu kai kuriuose kitose paskaitose nelabai jaukiai, kadangi tikrai nors čia pristatė kaip 19 amžiaus tyrinėtoja, bet 63 metų sukilimas nėra mano tema, ar dėl labiau Sierakauskas nėra mano tema. Ir apskritai paskutiniu metu sukilimas, šis sukilimas kaip ir jo dalyviai nebuvo istorikų dėmesio centre. Iki šiol jau buvo padaryti, ko gero, patys esminiai tyrimai, kai kurie yra publikuoti, aš atsisėsiu. Kai kurie jie yra publikuoti lenkų kalba, galbūt nelabai yra prieinami eiliniam skaitytojui, bet šiaip ar taip esminiai dalykai apie sukilimą yra pasakyti. Ir istorikams tai nebėra labai kažkokia nauja įdomi tema, kur jie galėtų atsiskleisti ir kažką įdomaus, kažką įdomaus ir naują pasakyti. Tai mano šios dienos pranešimas irgi nėra kažkoks, nors visi jūs, aišku, tikitės paprastai, ko nors naujo, labai įdomaus. Dėja, aš kažko ypatingai naujo negalėsiu pasakyti, tiesiog apibendrinsiu tai, kas jau mokslininkų yra padaryta iki šiol, kas yra žinoma apie Sierakauską. Zigmantas Sierakauskas, kaip ir kolegė Rūta pristatė, yra laikomas vienu iš pagrindinių sukilimo vadų. Paprastai, kai kalbama apie Lietuvą, visada minime Zigmantas Sierakauskas, Konstantinas Kalinauskas, Antanas Mackevičius. Jau anotacijoje rašiau, kad tai yra mūsų įprastas toks vaizdas ir lygtai nekvestionuotinas, bet jeigu pasižiūri ir pabandai pristatyti Sierakausko veiklą, nėra taip paprasta pagrįsti jo kaip vieno iš pagrindinio sukilimo vadų vaidmenį. Ir viena iš priežasčių yra tai, kad tiesiog į sukilimą jis iš tikrųjų Lietuvoje dalyvavo labai trumpai, ne pilną mėnesį. Ir galvoju, kur čia tas, nors sukilimas tęsėsi, sakysim, beveik pusantrų metų, jeigu iki paskutinių būrių likvidavimo, tai kurgi čia tas galėtų būti didelis Sierakausko vaidmuo. Ir kai kalbėtas Sierakauską, tenka kalbėti labai plačiai apie įvairius kraštus ir nebūtinai veiklos susijusią su Lietuva. Kita vertus, tai buvo nelegali veikla, slapta veikla, kas susijęs su sukilimo organizavimu. Ir kalbant apie tokias veiklas, istorikai ir tyrinėtojai paprastai yra surištom rankom. Todėl, kad mūsų visi duona yra dokumentai, yra šaltiniai, kuriais galėtum pasikliauti, o kaip jūs puikiai žinot, ten, kur yra slapta veikla, ten stengiamasi, kad jokių dokumentų neliktų. Ir todėl apie daugelį Sierakausko veiklos aspektų mes galim tik nujausti, galim tik nutuokti. Tai, kas buvo kalbama, rašoma atsiminimuose po sukilimo, taip pat yra labai kartais prieštaringos žinios. Kita vertus, žmogaus atmintis visada yra ir klystanti, ir linkusi pati klysti atmintis, norima prisiminti tai, kas norima prisiminti. Ir dažnai tais atsiminimais taip pat yra sunku pasikliauti, medikai, istorikai specialiai tyrė Sierakausko veiklą ar sukilimo veiklą. Ir kai bandoma remtis atsiminimais, o daugiausia tokia medžiaga būna apie slaptą veiklą, tai būna daug
vienas kitam prieštaraujančių faktų, tarp kurių yra labai sunku atrasti tiesą, o kas ten iš tikrųjų buvo. Tai kalbant apie Sierakausko veiklą sukilime, mes būtent susidurime su tokia situacija, kai liktai tai, kad žinoma, bet jau mano įsitikinimu, kiek man teko peržiūrėti esamą literatūrą, aš vis dėlto manau, kad daug kas ir toliau lieka už kadro, daug kas lieka mums nežinoma ir mes tik tai galime spėti, kokie buvo iš tikrųjų jo veiklos mastai ir ką jis iš tikrųjų veikė organizuojant sukilimą, ne tiek jau vykstant pačiam sukilimui, bet visoj sukilimo priešistorijai. Kai savo paskaitėlį, aš ir bandysiu tiesiog referuoti tai, ką yra padarę mokslininkai iki mūsų, tai, kas yra žinoma apie Sierakausko veiklą, šiek tiek apie jo pažiūras ir paskui pabandysiu iš tikrųjų ir patys pamatysit, ar mes daug ką galim pasakyti apie jau kaip vieno iš vadų vaidmenį sukilime. Kita vertus, aš nekalbėsiu, kai kurių temų apskritai neįdėsiu, todėl kad matau, kad ir salėje sėdė ir visam šitam paskaitų cikle dar bus ne viena paskaita, kuri vienaip ar kitaip lieps, palies ir Sierakausko temą, ir Dalevskių šeimos istorija, visa, kuri buvo glaudžiai susijusi, tiek kaip mačiau yra ir Vytauto Jogėlos pranešimas apie egzekucijas visas, tai aš manau, kad kitose pranešimuose jūs dar išgirsit tokių ir su Sierakausko gyvenimu susijusių faktų. Taigi dabar atsiprašau, skaitysiu dėl to, kad neužimčiau labai daug laiko kalbėdama, nes skaitant visada būna, viskas vyksta greičiau. Taigi Zigmantas Gerasimas Nastra Jozapas Sierakauskas gimė 1826 metais, gegužės 26 dieną senuoju Stiliumi, tuometinėje Voluinėje, kažkada buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėse, kurios po Liublino unijos atiteko Lenkijos karalystei, Lucko apskrities Lyčės miestelėje. Jo tėvas buvo be žemės lenkų bajoras, kadaise gana garsios, bet nusigyvenusios giminės palikuonis, pragyvenantis nuomojantis mažus dvarus ar palivarkus. Tai yra tos gausios buvusio LDK žemės bajorijos didelė dalis, iš tikrųjų gyveno iš dvarų ir palivarkų nuomos, ir Sierakausko tėvas būtent buvo patoks be žemės bajoras. Zigmanto tėvas žuvo 1830-31 metų sukilime. Sukilime dalyvavo ir du mamos broliai. Beje, senelis buvo Tado Kosciuškos bendražygis. Taigi, buvo su Rusija tradicijos giminėje, turėjo labai gilias šaknis. Ir ketverių metų berniukas liko našlaitis, augo su mama, broliu ir seserim. Mirus tėčiui vaikas augo su mama, kurį laiką pas mamos brolį, vėliau senelė. Ir būtent senelė tapo pagrindinė berniuko auklėtoje, suformavo jo charakterį, vertybės, išugdė tikrų savo krašto patriotų, protėvių karinių tradicijų tęsėjų. Vaikas buvo labai gabus, užsispyręs, labai norėjo mokytis ir siekė mokslo. Jam pavyko išvengti kadetų korpuso, nors po sukilimo valdžia stengėsi, kad našlaičiais likę sukilėlių sūnus patektų į kadetų korpusus. Tai ką karo mokyklos vaikams iš esmės. Ir be abejo, tuose kadetų korpusuose valdžia stengėsi, kad našlaičiais likę vaikai būtų išauklėti jau lojaliais Rusijai, jos kariuomenės žemesniais karininkais. Pradinės mokyklos žinias įgyjo kartu su didiko Vladislovo Podgorodeckio sūnumu ir 1838 metais įstojo į Žitomiro gimnaziją, kurią baigė po 5 metų sidabro medaliu. Už tai, kad puikiai išlaikė rusų kalbos egzaminą, galėjo gauti pirmą civilinės tarnybos pakopą ir jeigu būtų norėjęs, galėjo pradėti tarnauti Rusijos carinėje tarnyboje.
valstybinių įstaigų tarnautojų. Tačiau Sierakauską vėliojo mokslas ir jau mokydamasis gimnazijoje jisai pradėjo kloti pagrindus tam savo mokslui. Kadangi buvo iš našlaitis ir iš tikrųjų šeima labai sunkiai vertėsi, tai ir dar studijuodamas gimnaziją ir po to porą metų po gimnazijos jisai mokė kitus vaikus, šitokiu būdu uždirbdamas savo pinigus pragyvenimui ir kartu taupydamas lėšas mokslui aukštojoje mokykloje. Kita vertus, kadangi mokė turtingų dvarininkų vaikus, gyveno dvaruose, galėjo naudotis dvarų bibliotekomis, kai kurios jis buvo tikrai labai turtingos ir tai savišvietai davė labai daug. Nuo to pradėjo iš tikrųjų tikrasis Sierakausko lavinimasis. 1845 metais Sierakauskas įstojo į Sankt Peterburgo universitetą studijuoti matematiką. Vis dėlto jaunuoliui studijos pasirodė neįdomios ir nelabai sekėsi. Todėl po poros metų jis perėjo į kitą fakultetą, kur studijavo istoriją, geografiją, statistiką ir teisę. Šie dalykai tiesiog įtraukė Sierakauską, puikiai jam sekėsi ir visas jo tolimesnis gyvenimas ir darbinė karjera buvo susijęs su teise ir statistika. Tačiau pereidamas į kitą fakultetą, Zigmantas neteko valstybinės stipendijos ir bendrabučio. Taigi turėjo vėl užsidirbti pinigus, kad galėtų sumokėti už mokslą, galėtų nuomotis kambarį, vadinasi vėl buvo priverstas uždarbiauti. Dirbo perrašinėdamas tuo metu gana garsaus ir prieštaringai vertinamo tradicionalistinių ir prorusiškų įsitikinimų Peterburgė gyvenusio lenkų rašytojų ir žurnalisto Henriko Žeruskio darbus. Tai buvo iš tikrųjų Žeruskio romanai ir Žeruskio straipsniai visiškai nesutapo su Sierakausko pažiūrom, nes Žeruskio kompanija, kuri tuo metu gana įtakingų žmonių grupė, kurie gyveno Peterburgė, visi jie buvo kilę iš vakarinių gubernijų, bandė patraukti į savo pusę Sierakauską, bet pažiūros jų iš tikrųjų labai labai skyrėsi, nes Žeruskio grupė tai buvo lojalistų grupė, palankiai nusiteikusių su valdžios atžvilgiu ir manusių, galvojusių, kad iš tikrųjų pati Lietuvos bajorija buvo kalta, kad Rusija okupavo Lietuvą. Beje, studijuodamas universitete, Sierakauskas lankėsi ir pažino Lietuvą. Nors šiaip, kaip sakiau, jis buvo kilęs iš Volynės, dabartinės Ukrainos, bet visas tolimesnis jo likimas yra kaip nekeistas susijęs su Lietuva. Ir tie ryšiai su Lietuva prasidėjo dar tuo metu, kai jis studijavo universitete. Dažnai buvo taip įprasta, kad studentai, ypač našlaičiai, kurie nelabai turėdavo grįžti vasaros atostogų, atostogaudavo savo draugų šeimose. Lygiai tą patį darė Sierakauskas ir per savo vasaros atostogas jis atostogaudavo pas įvairius savo bendrakursius, tai Ukrainai, tai Baltarusiai. Ir taip pat va, tokiu būdu jisai atvyko pirmą kartą į Lietuvą. Atostogus jis leido Kankijuose, Trampo apskrity, tai yra šiek tiek už Aukštadvario kaimas, Kurovskių dvare. Atostogų metu jisai susipažino ir su Dalevskių šeimos nariais, tai pirmiausia Pranciškų Dalevskių ir jo seserimi Teple, taip pat Vilniaus demokratinio jaunimo atstovų rašytojų Edvardu Žirigovskiu, kitais jaunimo atstovais. Anot Apolonijos Sierakauskienės atostogų Lietuvoje metu jis daug bendravo su aplinkinių kaimų valstiečiais, Vilniaus amatininkais, sugebėdavo greitai su jais rasti bendrą kalbą, pelnyti jų simpatijas ir pasitikėjimą. Ir būtent jau to jauno Sierakausko, dar studento Sierakausko, santykiai su žmonėmis jau parodė jo ypatingus gebėjimus ir norą bendrauti su labai skirtingų padėčių ir skirtingų luomų žmonėm, todėl kad vyresniai savo gyvenimo kely jis buvo priimtas net Anglijos karalienės, bet tuo pačiu metu atvykęs į Lietuvą ar bet kur kitur jis lygiai taip pat sėkmingai bendraudavo su aplinkinių kaimų valstiečiais, su Vilniaus miesto amatininkais ir paskui puikiai bendravo jau su Krymo būriuose su eiliniais sukilėliais dargininkais.
bendrą kalbą. Tai buvo nuoširdaus ir visiems žmonėms pagarba jautė žmogus, kokį postą jie beužimtų, kokį darbą jie bedirbtų. Jau iš to bendravimo vasaros metu buvo aišku, kad Sierakauskas iš tikrųjų yra labai charizmatiška, žmonės greitai patraukė į asmenybę. Tai buvo nepaprastai išsilavinęs, protingas žmogus, puikus oratorius, demokratiškas, labai greitai pažindavo ir perprasdavo žmonės, buvo nepaprastos energijos ir optimizmo. Šių savo bruožų dėka jau studijų metais Sierakauskas tapo Sankt Peterburge studijuojančio iš vakarų krašto, pirmiausia Lietuvos ir Baltarusijos kilusio jaunimo siela ir organizatoriai. Jis sukūrė aktyviausius Sankt Peterburge studijuojančius jaunuolius ir ši grupė prisijungė prie Vilniuje brolio Aleksandro ir Pranciškaus Zdalevskių sukurtos organizacijos Lietuvos jaunimo sąjunga. Sierakausko grupės veikloje dalyvavo Josafatas Autista, Aleksandras Askerka, Jokūbas Geištoras, Boleslovas Kalinauskas, Vladimiras Pasovičius, Vaclovas Pšibilskis. Daugelio jų pavardės sutinkama vėliau jau tarp sukilimo dalyvių. Pradžioje Sierakausko ratelio, kaip ir visos Lietuvos jaunimo sąjungos, tikslas buvo savišvieta. Jos narių asmeninis moralinis tobulėjimas. Tačiau gan greitai buvo nuspręsta, kad vis dėlto reikėtų tas savo idėjas nešti į platesnės platformas, galbūt bandyti pradėti propagandą liaudyje, siekiant, kad ir tas paprastas žmogus, o tuo metu dar tebebuvo baudžiava visoje Rusijoje, tame tarpe ir Lietuvoje, kad ir tie paprasti žmonės pajustų savo kažkokią žmogiškąją vertę. Ir būtent Sierakausko ratelyje tų visuomeninių ir politinių diskusijų metu išsikristalizavo pagrindinės pozicijos, pagrindinės dvi pozicijos, kurios vėliau pasireiškė jau ir sukilimo Lietuvoje metu. Tos pozicijos, kurios davė pagrindą raudonųjų ir baltųjų kryptims sukilime. Tai pirmiausia, Jokūbas Geištoras atstovavo visuomenės reformavimo idėja. Tai yra taikaus visuomenės reformavimo idėja ir tas reformavimas galėjo vykti ir švietimo keliu, šviečiant ne tik tai jaunimą, bet šviečiant ir aukštuosius visuomenės sluoksnius, kad jie suvoktų tikrąsias savo pareigas ir įsipareigojimus visuomeniai ir savo prievolės spręsti aktualiausias visuomenės problemas ir būtent iš tų vidinių žmonių įsitikinimų, kad būtų remintis vidiniai žmonių įsitikinimais, būtų įgyvendintos reformos tame tarpe Lietuvoje, taip pat ir baudžiavos panaikinimo reforma. Sierakauskas ir grupė, kuri būrėsi apie patį Sierakauską, kurie paskui sudarė jau sukilimo metu raudonųjų sparną, buvo žymiai radikalesnių pažiūrų ir vis dėlto manė, kad vien teikiamis reformomis nieko padaryti nepavyks, kad sukilimas yra neišvengiamas ir apskritai buvo įsitikinę, kad Rusijoje jokių reformų, ne tik Rusijoje, bet apskritai daugumoje šalių jokių reformų, jeigu jose nedalyvauja masės, nedalyvauja visa visuomenė ir liaudės masės, niekada nieko nepavyks padaryti. Ir jeigu nori sėkmingų reformų, tai turi įsijungti ne tik tai elitas, ne tik aukštesniai sluoksniai, bet taip pat ir visi kiti. Bet be abejo, visų abiejų grupių pagrindinis tikslas ir vienintelis svarbiausias tikslas, dėl ko buvo sutariama besąlygiškai, tai yra tas politinis tikslas atkurti buvusią abiejų tautų respubliką tokią, kokia jinai buvo iki pirmų padalinimų. Be abejo, dėl to buvo sutariami vienodai, tik tam tikros klausimais, kaip to pasiekti, skyrėsi. 1848 metais Europoje prasidėjo tautos pavasaris ir žinios apie kovą už laisvę kylančias tautas pasiekė į Rusiją. Diskusijos ir Sierakausko ratelyje tapo ypač jautringos. Kai kurie ėmė siūlyti nedelsiant rengti sukilimą, ypač sužinoja, kad Austrijoje, Galicijoje, netoli Rusijos sienos, 1830 metų sukilimo dalyvis emigrantas Juzefas Benas būrė nacionalinę gvardiją.
nežinau, matyt, reikėtų truputėlį pakomentuoti dabartinių laikų tokiems labai racionaliems žmonėms yra sunku kas suprasti ir suvokti ano meto jaunimą. Išugdyti romantinės poezijos įtakoje, iš tikrųjų ten labai daug ką lėmė emocijos, labai daug ką lėmė netgi tokios mistiškos idėjos ir tokio entuziazmo, pasiryžimo, kartais atrodo visiškai beatodairiško, paneigiančio bet kokį sveiką protą buvo labai daug. Už tai 48 metais be jokio pasirengimo mintis pradėti sukilimą, kai tuščioj vietoj, kai tu nieko neturi, jokių ginklų, jokių ryšių, jokių nieko, atrodo, nu, atrodo, kad tos magoriškos idėjos. Bet va to tokio įkvėpimo kažkokios veiklos, kuri neracionali, o daugiau irracionali, to meto jaunime buvo labai daug. Ir 63 metų sukilime iš tikrųjų dalyvavo labai daug jaunų žmonių, kuriems būtent veikia tas toks dažnai irracionalus suvokimas, netgi žinom, kad tu eini į absoliučią mirtį, kad ėjimas į sukilimą yra visiškai pasmerktas. Bet to emocinio tokio pasiryžimo, užsidėgymo buvo labai daug, kas iš tikrųjų sakau, mūsų laikų žmogui gali būti kartais sunkiai suvokiama už tai. Ir čia tas jaunimo studento ryšas, pradedam sukilimą, vien tik tai išgirdę kažkokius gandus, kad vakarų Europoje sukilo tas anas ir ten kažkas vyksta. Tai, bet tai buvo anų laikų mąstymas. Draugų įkarštį nedelsiant pradėti sukilimą numalšino pats Sirakauskas, pasiūlęs pirmiausia išsiaiškinti padėtį ir surinkti informaciją tiesiog iš paties Beno. Tas informacijos cenzūra, informacija labai ribojama, iš tikrųjų Rusijos tuo metu buvo labai sunku gauti. Ir kito kelio informaciją įgauti, kaip tiesioginį susitikimą su Benu nebuvo. Todėl visų bendrų sutarimų į Galiciją vykti buvo pasiūlytas Sirakauskui. Legaliai to padaryti nebuvo galima, tad prisidengdama šeiminėmis aplinkybėmis ir motinos laiškų vykti namus dėl giminaičio palikimo, gavęs mėnesį atostogų išvyko į namus. Aplankęs brolį, seserį ir mamą, išsuko iš kelių ir patraukė link Rusijos sienos. Tačiau sustojus išvažiuojamuose namuose netoli Bočiajevo, policija suėmė, apkaltino bandymų pereiti sieną ir išsiuntė į Peterburgą. Tiesiog Sirakauskai įskundė vienas iš užeigos namų darbuotojų, kadangi tas pradėjo klausinėti, kaip čia būtų galima, kas čia galėtų nelegaliai perversti per sieną. Tuo metu Sirakauskas dar buvo visiškai jaunas 22 metų. Buvo grąžintas į Sankt Peterburgą, kur jį tardė patyrė jo imperatoriškos didenybės kanceliarijos trečios skyriaus tardytojai. Tai yra politinė policija tuo metu. Sirakauskas savo tikslų neatskleidė, ratelio narių neišdavė, tačiau daug kritikavo Rusijos politiką, Lenkijos atžvilgių, bet kai kurios vidaus politikos aspektus. Tai yra visą tardytojų dėmesį nukreipė grinai į savo pažiūras. Aišku, sunku pasakyti, ar tai buvo jau Sirakausko išmonės rezultatas, jo toks sumanimas, kad iš tikrųjų stengtis nukreipti dėmesį tardytojui į savo asmenines pažiūras, kad nebūtų išduoti, būtų mažiau klausinėjama apie jo ratelio narius, ar čia tiesiog vėlgi tas jaunuoliškas toks įkarštis tikėjimas, kad savo idėjomis galima uždegti netgi savo priešus. Ir paveikti juos, nes tokių minčių, tiesą sakant, Sirakauskas taip pat turėjo. Tardymas jokių įkalčių, dėl kurių būtų galima nuteisti, nedavė. Tačiau vien remiantis įtarimu, kad norėjo kirsti Rusijos Austrijos sieną ir be abejo, manant, kad tokių pažiūrų žmogų geriau laikyti toliau nuo Sankt Peterburgo, imperatoriaus sprendimu 48 metais Sirakauskas buvo pašalintas iš universiteto, nebaigęs universiteto, ir išsiustas eilinių pareigų į Orenburgą. Tai buvo tuo metu Rusijos kolonizuojama vidurinė Azija, valstybės pakraštys, kolonizacijos priešakinė linija, dažnų karinių susirėmimų ir pavojų kraštas
į kurį siūsdavo politinius nusikaltėlius, taip pat ir kriminalinius. Sierakauskas tikėjosi, kad kariuomenėje, kai bajorų jam pavyks greitai išsitarnauti kariškio laipsnį ir grįžti į laisvą gyvenimą. Tremtyje jis bandė įrodyti savo bajorystę, tačiau jam tai nepavyko ir deja, eiliniu Orenburge jis ištarnavo ištisus 8 metus. Ar 48 metų gegužės Sierakauskas jau buvo Orenburge, o iš ten buvo pasiųstas į ką tik pastatytą Novopetrovsko tvirtovę ir įgulą ten esančią Magyšlako pusiasalyje prie Kaspijos jūros. Šioje vietoje tarnavo metus nepaprastai sunkiomis sąlygomis, ne tik tai klimato sąlygomis, bet apskritai gyvenimo sąlygomis. Ir nežiūrint to, šitoj tvirtovėj Sierakauskas ir pats mokėsi užsienio kalbų, taip pat mokė kitus, studijavo vietinių kazakų gyvenimą ir visą tai jam padėjo ištverti tas itin sudėtingas tarnybos sąlygas. Vėliau tarnybos metu dar buvo kelis kartus keliamas iš vietos į vietą, iš centrinio Orenburgo ir naujai gyventas Rusijos tvirtovės. Tarnyba jam davė didžiulės patirties ir tam tikro prasme nulėmė jo būsimus interesus. Susidūrė su tuo meto tarnybos kariuomenėje siaubu, vėliau jis daug dėmesio skyrė tam, kad tvarka Rusijos kariuomenėje būtų pakeista, pirmiausia panaikintos fizinės bausmės. Dar tarnaudamas Orenburge ne tik rinko medžiagą apie fizinių bausmų taikymą Rusijos kariuomenės, jam pačiam vos ne kasdien tekdavo susidurti su tais atvejais, kai jo ir tarnybos draugai patirdavo ir varimą per lazdų rikiuotę ir įvairias panašias bausmes. Ir kiek yra pasakojama, kas yra kaustas, iš tikrųjų daug padėjo į tokias bėdas patekusiems kariams, gelbėdamas juos, pasinaudodamas savo įtaką. O, kaip sakiau, turėdamas Dievo dovaną užmėgsti ryšį su visais žmonėmis, jis labai kaip išsilavinęs žmogus, jis netgi ir tremty, ir tarnaudamas to eilinių sugebėdavo užsitarnauti pagarbą ir karinių vadų, kartais bendraudavo su jais, būdavo kviečiamas pokalbiais, kartais mokydavo jų vaikus ir aišku, remdamasis va tuo, kad gali prieiti prie kariškių, stengdavosi pagelbėti, padėti eiliniams, kurie patekdavo į bėdą, kurie būdavo baudžiami ar panašiai. Apolonijos Sierakauskienės atsiminimas iš tikrųjų yra nemažai tų tokių pasakojimų apie humaniškumą Sierakausko, apie beatodairiškus kartais poilgius visiškai nebojant ir savo gyvybės, kad jį būtų išgelbėtas kažkas kitas. Kita vertus tarnaudamas kariuomenėje Sierakauskas užmezgė nemažai ryšių, tokių kaip jis ištremtų į Vidurinę Aziją buvo ne vienas. Pavyzdžiui, Jonas Stanevičius, su kuriuo jis ten susipažino, vėliau buvo vienas pagrindinių jo bendražygių iki pat sukilimo ir sukilimo metu. Tremtyje susipažino ir su ukrainiečių poetu Tarasu Ševčenko, kuris taip pat buvo ištremtas ir tarnavo eiliniu. Ir armijoje Sierakauskas buvo tas žmogus, kuris būrė į vieną visus ištremtus žmones. Jie bendravo, stengėsi padėti vienas kitam, dalyjosi naujienomis apie įvykius užsienyje, kartu mokėsi, lavinosi ir svarbiausia, kad jie vienas kitam išgyventi ir palaikė morališkai. 8 metų tarnyba, eilinio tarnyba, baigėsi 1856 metais, kai valdžiai atėjo naujas imperatorius Aleksandras II, jau su liberalių reformų idėjomis. Kaip tik tuo metu buvo Sierakauskui leista grįžti į Ukrainą, pasirinkti karinę arba civilinę tarnybą, suteiktas pažemiausias karininko laipsnis. Vis dėlto Sierakauskas nusprendė į Voliną negrįžti, o pasuko atgal į Peterburgą. Ruošėsi toliau studijuoti, tik šį kartą ne universitete, o generalinio štabo akademijoje. Ir tuo metu bandydamas surasti darbą, nes gyventi iš ko neturėjo, ir užsidirbti pinigų pradėjo bendradarbiauti su Obremenike. Tai buvo tuo metu Rusijos demokratinių sluoksnių žurnalas, kuriame
jie galėjo skleisti savo idėjas, reikšti savo idėjas. Šitame žurnale susipažino su rusų demokratais Nikolajum Černiševskiu, Nikolajum Dobroliubovu. Žurnalistas Rakauskas dirbo politiniu apžvalgininku. Tai yra, jo funkcija buvo rengti užsienyje vykstančių įvykių apžvalgas. Bet ir tose apžvalgose jis stengdavosi formuluoti nuomonę, rinkdavosi Europos įvykius, tokius, kuriuos aprašant būtų galima pasakyti apie kažkokias labai Rusijos visuomeniai svarbias ir reikšmingas idėjas. Ir be abejo, šito darbo metu jis užmezgė ryšius su daugeliu pažangiai, demokratiškai mąstančių Rusijos žmonių. Ir paskui Sirakauskas buvo vienas iš tų sukilimo dalyvių, kuris buvo tarp Rusijos demokratinių sluoksnių ir tarp Lenkijos demokratinių sluoksnių. 1857 metais, tai yra kitais metais, Rakauskas įstojo į Generalinio štabo akademiją ir ją per porą metų baigė ir netrukus gavo štabo kapitono laipsnį. Buvo paskirtas dirbti Generaliniame štabe. Jau studijuodamas akademijoje, kurioje dirbo ir gana liberalus dėstytojas, Rakauskas užsirekomendavo kaip puikiai apsišvietęs, tai yra jo eilinio kareivio studijų rezultatas. Giliai mąstantis žmogus, besidomintis baudžiamąją karo teisę ir karo statistiką. Jis siekė reformuoti Rusijos kariuomenę, pirmiausia išgyvendinti fizinės bausmes. Sirakausko asmeniniai interesai ir įsitikinimai sutapo su Rusijoje prasidėjusiu reformų laikotarpiu. Sirakauskas manė pradžioje bent jau, kad reformos gali išspręsti didžiausias Rusijos problemas, taip pat ir Lenkijos klausimą. Kadangi būtent tuo metu buvo rengiama baudžiamosios karo teisės reforma, Sirakauskas tapo atraminiu žmogumi, tapo naują karo kodeksą rengusios komisijos narių. 1860 metais jis buvo metams komandiruotas į Angliją, Prancūziją, Austriją, Vokietiją susipažinti, kaip svarbiausios Europos valstybėse sprendžiami baudžiamosios karo teisės klausimai, kokia yra bausmių sistema armijoje, taip pat turėjo dalyvauti tarptautinėme statistikos kongrese. Komandiruotė su Sirakauskas rinko statistinę medžiagą, stengdamas įrodyti, kad kūno bausmės ir apskritai bausmių griežtumas armijoje neprisideda prie aukštesnės moralės ir geresnės drausmės. Šita problema buvo visose šalyse, todėl kad tokia praktika, tų fizinių bausmių praktika armijoje buvo ne tik tai Rusijos, bet ir tose išvardintose šalyse. Ir tai, ką darė Sirakauskas, tos jau idėjos buvo aktualios ne tik Rusijoje, bet ir kitoms šalims. Ir būtent rinkdamas medžiagą, kuri buvo uždara, neprieinama viešai, ir jis turėjo gauti specialius leidimus, kad prieitų, specialius leidimus išduodamus karo ministrui ir panašiai. Ir būtent šitai komandiruotė susipažino su daugybe labai įtakingų žmonių, labai aukšto rango politikų. Visur jis buvo priimamas kaip labai mielas nuo širdų žmogus ir labai išsilavinęs žmogus, puikus pokalbininkas. Ir Sirakauskas tapo, kaip nekeista, galėtume sakyti, tapo netgi žinoma asmenybė visoje Europoje politikų sluoksniuose, mokslininkų sluoksniuose, teisininkų sluoksniuose. Londone jis taip pat susitiko su Gerksonu. Be abejo, visur, kur tik nuvykdavo, mes geriškiu su emigrantais ir Lenkijos iš Lietuvos. Dėka savo tyrimų Sirakauskas parengė studiją, kurią palankiai priėmė caras ir kuri tapo karinės teisės reformos Rusijoje pagrindu. Tai buvo oficialus gyvenimas. Kaip matot, Sirakauskas buvęs ištremtas iš Peterburgo, praktiškai beveik tremtinys, eilinis kareivis pasiekė labai daug. Nežiūrint visos savo tokios nepatikimos, nelojatrios Rusijai praeities, savo išsilavinimo, savo proto, energijos dėka, jisai pasiekė tikrai labai daug. Bet šalia to buvo kitas Sirakausko gyvenimas, tas slaptasis gyvenimas, kuris buvo atiduotas ne Rusijai, o buvusioms abiejų tautų respublikos žemėms. Ir dar jam bestudijuojant Generalinio štabo akademijoje, jam pačiam labai aktyviai veikiant susibūrė Lenkų
Lenkų karininkų organizacija, kurios tikslas jau buvo rengti sukilimui, būtent ir siekiant iškovoti buvusioms abiejų tautų Respublikos žemėms nepriklausomybę. Manoma, kad šitoje organizacijoje buvo apie 65-70 asmenų, didžioji dalis vėliau dalyvavo sukilime. Organizacijai vadovavo Zigmantas Sierakauskas ir vienas iš aktyviausių sukilimo organizatorių atstovavusi raudonųjų sparną Lenkijos karalystėje Jaroslavas Dombrovskis. Organizacijos nariai buvo Konstantinas Kalinauskas, Janas ir Jeronimas Stanevičiai, Valerijonas Rublevskis ir tam kai kurie kiti žmonės, visi būsimi sukilimo dalyviai. Tai reiškia organizacija, kuri iš esmės jau ruošėsi sukilimui. 1860 metais, kai Vilniuje susikūrė sukilimą rengiantis provincinis komitetas, o Varšuvoje centrinis komitetas, organizacijų užmezgė su jais ryšius. Karininkų organizacijos nariai vyko į vakarų krašto gubernijos sukilimo rengimo reikalais. Sierakauskas savo tarnybinės komandiruotės taip pat panaudojo ryšiams su vietinėmis patriotinėmis jėgomis užmegzti ir propaguoti sukilimo idėją, jį organizuoti, skatino rengti ginkluotą sukilimą, įtraukiant į jį į Rusijos demokratinės jėgas. Nekartą jis lankėsi ir Vilniuje, sustodamas šilgesniam laikui, susitikdavo su sukilimo organizatoriais Lietuvoje. 1861 m. Liepą jis buvo net komandiruotas į Vilniaus karinę apygardą apžiūrėti tvirtovių ir kalėjimų. 1862 metais gruodžio mėnesį grįždamas iš komandiruotės į Alžyrą, kur buvo komandiruotas taip pat būtent tos karo teisės ir karinių kalėjimų klausimais, jis vėl grįžo per Vilnių, kur turėjo inspektuoti karinės suimtųjų kuopas. Tai yra, Rusijos valdžia pati leido lapę į vištidę, iš esmės. Šis kelionės Sierakauskas taip pat panaudojo ryšiams organizatoriais palaikyti. Tarp jų buvo ir Aleksandras bei Pranciškus Zalevskiai, pažįstami Sierakauskui dar iš jų studijų universitete atostogų metu bei Lietuvos jaunimo sąjungos veiklos laikų. Vilniuje vienas susitikimas Zalevskių namuose pakeitė jo asmeninį gyvenimą, čia bus toks truputėlį lengvesnis intarpas apie asmeninius santykius. 61 metais pakeliui į užsienį jis lankėsi Vilniuje. Vėlai vakare Dalevskių namuose su Pranciškumi Dalevskiu aptarinėjo reikalus ir čia susipažino su Apolonija Dalevskyte. Abu vienas kitam padarė didžiulį įspūdį. Apolonija tuo metu buvo laikyta viena gražiausių Vilniaus moterų, be to auklėta toj ypatingai Dalevskių šeimoj, kur jau matė patys broliai visą laiką tose slaptose organizacijose dalyvavo ir dviejų seserys, apie daug ką žinojo. Po dienos susitiko dar kartą, po to Sierakauskas išvyko į užsienį. Grįžtamas vėl aplankė Dalevskius. Tačiau po šio susitikimo mama ir broliai išsiuntė Apoloniją į Kėdainius pas seserį Juliją, gimnazijos mokytojo Jono Bergmano žmoną. Apolonija manė, kad artimieji nenori, kad jis susitiktų su Sierakausku. Tačiau visą tai nepadėjo ir 62 metų Liepa Sierakauskas atvyko tiesiai į Kėdainius ir Liepos 30 dieną senu skyriumi arba Rugpjūčio 11 dieną naujuoju jie susituokė Kėdainių bažnyčioje. Nors taip pat nustatyta, kad santuokos įrašas yra ir Vilniaus jaunų bažnyčioje ir čia yra toks ne visai aiškus dalykas, bet manoma, kadangi tai buvo jos parapinė bažnyčia, galbūt manė, kad santuoka būtina užregistruoti ir čia. Įdomu tai, kad kuklioje vestuvių puotoje be Dalevskių dalyvavo Konstantinas Kalinauskas, Jokūbas Geištoras, gydytojas Šilingas, Jonas Bergmanas, taip pat visai netyčiai iš svečius užsukęs Bergmano ir Šilingo draugas Antanas Mackevičius, Jonas Stanevičius. Tai yra visos garsiausios sukilimo asmenybės ir vadai. Vėliau jau rašydama prisiminimus Apolonija prisiminė ir blogai santokai lemiančių ženklus. Nors ne vienas iš jų netikėjo prietarais, tačiau jie jau žvelgiant atgal į visą tą likimą, kuris ištiko Zigmantą ir Apoloniją, jie labai įstrigo atmintimi.
Apolonija pasakojo, kad po santokos sakramento Kėdainių bažnyčiai, einant per bažnyčią, jos tarnai plačiai atvėrė duris jaunai porai. Ir kaip tik tai tuo metu apniukusią dieną iš po debesų išnyrė saulės spindulių pluoštas, nušvietė jaunuosius. Bet vos tik pora išėjo iš bažnyčios, prapliupo lietus. Santokę stebėjo paprasti žmonės, kaip Apolonija rašo žemaičių valstiečiai, pastebėjo. Dievas savo spinduliais palaimino, laimingai gyvens, bet trumpai. Lietus su saulės spinduliais, tai dangaus nulemtos ašaros visą gyvenimą. Abu du girdėjo tai ištarmę ir abiem įsmigo į širdį. Zigmantas neva pasakęs, tegul bus Dievo valia, kad tik ne dėl mūsų kaltės. Na ir kitas Apolonijos blogą remiantis ženklas, Apolonijos prisimintas blogą remiantis ženklas, buvo jos Paryžyje. Neaišku, kokiu būdu pamestas vestuvinis žiedas. Ir vėl be Apolonija prisimindama tos liaudės prietarus, kad tai yra labai blogas ženklas, labai susijaudino, labai sunerimo ir kad jam ramintųsi, man tas vis dėlto sutiko, kad būtų priimtas pakartotinis santokos sakramentas Paryžyje, bažnyčioje, naujas žiedas, kad nuramintų kažkaip jaunąją savo žmoną. Abudu iš tikrųjų po santokos Zigmantas vyko į eilinę savo komandiruotę vakarų Europai, kartu pasiėmė žmoną, jie tada aplankė Varšuvą, Krokuvą, kai kurios Europos miestus, ir be abejo tai buvo Apolonijai, kuri niekada nebuvo iškėlusi kojų iš Lietuvos, tai buvo didžiulė įspūdžiai, pasaulio pažinimas ir visiškai kitokio pasaulio pažinimas. Komentiruotėse ir žyro metu, kur jau Apolonija liko Vilniuje, laiškose žmonai Zigmantas rašė apie jų laukiančią puikią ateitį, apie jiems priklausančią ateitį, bet tai jau buvo 62 metų pabaiga ir iki sukilimo buvo likę nepilni 3 mėnesiai. Tai jų santokinis gyvenimas iš tikrųjų netruko ne metų. Savo politinės veiklos pradžioje Sarakauskas dar manė, kad pokyčius galime įgyvendinti tik į nustavą ir valdžią turinčių žmonės įgyvendinti šalyje pribrendusias reformas, tarp jų ir buvusio abiejų tautų respublikos žemių Rusijos imperijoje klausimą. Jis nebuvo parengęs tokį pasiūlymą, lenkų klausimas, tokį raštą, kurį bandė įteikti, bet jis nebuvo priimtas. Dabar jis yra paskelbtas. Bet greitai tų idėjų, kad čia galima Rusijoje kažką padaryti taipių būdų, įkalbant carą ir aukštus pareigūnus, tame tarpe ir kad Lenkijai būtų grąžinta nepriklausomybė ar bent autonomija, greitai atsisakė. Ir kaip sakiau, tą liudijo ne tik tai 1830 metų patirtis, kad taikiai nieko nepasieksi, svarbiausia, kad bent elito pastangom nieko nepasieksi, kad turi visą visuomenę, taip pat ir liaudis dalyvauti tose pastangose. Taip pat reikėtų pasakyti, kad Sarakauskas buvo federacijos šalininkas, kuri būtų tvarkoma demokratiniais pagrindais, o visos federacijos sudarančios tautus turėtų atstovaujamosius organus. Tokią federaciją jo įsitikinimų galėjo sudaryti Rusija, Lenkija, Ukraina, Lietuva. Tačiau tokia federacija galėjo būti sudaryta galbūt tik po sukilimu tautoms išsivadavus ir grinai laisvą valią, be prievartos. Kaip minėta savo tarnybinės komandiruotės metu, Sarakauskas panaudojo, savo komandiruotės panaudojo rengiant sukilimą. Jo manimų sukilimai turi būti gerai pasirengta, o apimti jis turėtų ne tik lenkiškas žemės, bet ir rusiškasis teritorijas. Nes tik tada galima pasiekti pergalę. Čia 22 metais lankydamasis Varšuvoje susitiko su Centrinio tautinio komiteto nariais, Repino neskubėjo sukilti, tikėjosi ir laukė bendro sukilimo Lenkijoje ir Rusijoje, pasisakė už platų liaudies sukilimą ir socialinio sukilimo programą. Tai visa tai iš to bendravimo su rusų demokratais, bandant, kad, nu ir suvokiant, kad iš tikrųjų reikia labai didelio sukilimo, kad galėtum kovoti su Rusijos kariuomenė, su šita, net ir po Krymo karo, kad ir nusilgusi, bet vis dėlto dar labai galinga valstybė ir jėgos turi būti atitinkamos.
kai 1863 metų sausio 22 dieną Varšuvoje prasidėjo sukilimas, tiek Sarakauskas, tiek Lietuvos sukilėliai manė, kad jis prasidėjo per anksti, kad jis prasidėjo ne laiku. Tik 61 metais dar Lietuvoje buvo įvykusi baudžiavos panaikinimo reforma, dar nesibaigė 2 metų pereinamasis laikotarpis, nes vietos pasirašyti sutartis tarp valstiečių ir dvarininkų, socialinė įtampa kaime labai didelė, valstiečiai nepasitikėjo buvusiais savo ponais, o sukilimas turėjo remti santarvę visų luomų, tai reikėjo, kad rastų bendrą kalbą valstietis, buvęs baudžiauninkas su savo buvusiu ponu, o tam reikėjo truputėlį, kad praeitų laiko ir kad praeitų to laisvo gyvenimo laiko, kad visos nuoskaudos truputėlį atgultų ir užsimirštų. Ir todėl sukilimas tokių socialinių reformų metu iš tikrųjų buvo labai nepalankus momentas. Taip pat sukilimui nebuvo pasirengti ir karinių požiūrių, nebuvo ginklų. Nebuvo jau didesnių organizacinių struktūrų, nebuvo visam sukilimui reikėtų propagandinio darbo, reikėtų paruošti ir visuomenę paruošti, visą tai nebuvo, šito įdirbio dar nebuvo. Todėl ne tik tai baltieji, tie nuosaikieji, kurie manė, kad reformų kelių, manė, kad sukilimas yra tikrai nelaiku, bet net ir raudonieji, kurie pasisakė besąlygiškai už sukilimą, pripažino, kad vis dėlto jis kilo nelaiku. Iš tikrųjų labai nepatogių laikų, bet jeigu jau sukilimas kilo, Lenkijoje kilo, visiems buvo aišku, kad Lietuva turi taip pat sukilti, kad buvusi ta bendros valstybės teritorija negali likti be atsako ir negali likti pasyviai. Ir vasario 1 dieną Lietuvoje taip pat buvo paskelbtas sukilimas. Dar sausio pabaigoje ir Lietuvoje prasidėjo tokie patirti sukilėlių veiksmai. Buvo paskelbtas vasario 1 sukilimo manifestas, formavusi sukilėlių būriai, prasidėjo pirmieji susidūrimai su caro kariuomene. Dar kovo viduryje, kai nuo vadovavimo sukilimų Lenkijoje ir Lietuvoje buvo nustumta radikalioji raudonųjų grupuotė, atėjo valdžia nuosaikieji baltieji. Lietuvoje jiems vadovavo senas Sarakausko pažįstamas ir jaunystės laikais bendražygis Jokūbas Geištoras. Baltieji sukilimą laikė labiau demonstracija, kurios tikslas parodyti krašto nepriklausomybės siekį, tikintis, kad jie iškovoti padės vakarų Europos valstybės kare su Rusija. Tai yra, baltieji nepasitikėjo savo jėgomis, manė, kad tikrai tų jėgų, kurios yra neužtenka kovojant su Rusija ir kad šiai yra būtina vakarų valstybių pagalba ir sukilimo diplomatija daug darė daugelis žygių, kad užsienio valstybės paskelbtų karą Rusijoje. Ir būtent to karo metu buvo tikimasi, kad abiejų tautų Respublikos žemės galės iškovoti nepriklausomybę. Deja, šitaip neįvyko. Kartu, kita vertus, baltųjų atėjimas vadovauti sukilimui reiškia, kad prie sukilimo artimiau prisidės dvarininkai, kurie manė, kad yra raudonieji, yra socialiniai reformatoriai, yra komunistai, yra revoliucionieriai, yra pavojingi jų dvarams, esamai tvarkai, o atėję nuosaikieji baltieji vis dėlto buvo tie, kurių atėjimas jau liudijo, kad vis dėlto ir dvarininkams tikrai reikia prisidėti ir verta ir galima prisidėti prie sukilimo. O tai buvo labai svarbu, nes ne tik tai pačių dvarininkų jaunimo dalyvavimas sukilime, kaip dalis jų buvo kariškių, dalis buvo baigusių karo mokslus, tai kaip profesionalių karių yra labai svarbus. Kita vertus, vis dėlto sukilimas, kaip ir bet kuris karas, reikalauja didelių materialinių išteklių. Ir dvarai be abejo buvo tas šaltinis, iš kurio ėjo visi materialiniai ištekliai sukilimui. Tai yra ne tik tos didžiulės pinigų sumos, kurių reikėjo, kurios buvo siunčiamos į užsienį ginklams pirkti, tai ten 10 000 rublių. Ir tik nedidelė dalis tų ginklų į
Lietuvą ateidavo, paskui Lietuvą pasiekdavo, bet pagaliau tai yra ir ištekliai, ir maistas, ir apavas, ir žirgai, ir panašiai, viskas tai ėjo iš dvarų, todėl dvarų dalyvavimas sukilime buvo labai svarbus. Tačiau po šito valdžių pasikeitimo, dalis sukilėlių būdų nesutikdami su baltųjų pozicija nenorėjo paklusti sukilimo vadovybei, sukilėlių tarpe prasidėjo skilimas ir Vyštovas manė, kad vienintelis žmogus, kuris gali suvienyti sukilėlius, pakreipti sukilimą reikiamą linkmę, buvo Sierakauskas. Padarius jį vyriausiu sukilimo karo vadu. Sierakausko nominacija, jo vardas ir autoritetas taip pat turėjo paskatinti dar abejojančius dvarininkus prisidėti prie sukilimo. Ir tada būtent Sierakauskas buvo pakviečiamas vadovauti sukilėlių būriams, padarytas vyriausiu sukilimo karo vadu Lietuvoje ir Baltarusijoje. Tuo metu Sierakauskas buvo Peterburge, apie tai su juo matyt buvo suderinta iš anksto ir dar gyvenamas Peterburge, jisai tiesiog laukė to ženklo, kada bus pasakyta, kad jau turi vykti į Lietuvą. Ir dieną vakarą iš tikrųjų labai gražiai Sierakauskienė aprašo tą momentą, vėlai vakare, kai jau jokie svečiai į namus nebeateina, pasibeldžia kažkas, ateina žmogus iš Lietuvos ir pasako, kad jau laikas. Ir praktiškai Sierakauskas puikiai supranta, kad jis išeina į sukilimą, išeina į mirtį, labai gerai tą suvokia, bet jis tai turi daryti, kad kai jo tauta sukilo, kai jo kraštas sukilo, jis negali likti, sąžiniai jam šito neleidžia. Ir abu su žmona iš Peterburgo jie atvyksta, pasiima atostogas, kad galėtų atvykti į Lietuvą legaliai, nebūtų kažkur pakeliui sugautas. Jis paima atostogas, su žmona atvyksta į Lietuvą kovo viduryje, savaitę būna Vilniuje, su Vyštovu. Ir visa grupė žmonių derina savo veiksmus, savo planus, taktiką, kokia bus sukilime. O po to išvyksta į Kauną ir iš ten į partizanų stovyklą prieš Šėtus. Karinė strategija, kurią numatė Lietuvos provincinis vykdomasis skyrius kartu su Sierakausku ir kitais kariškiais, siekė išplėsti sukilimą Kauno ir Vilniaus gubernijos. Sierakauskas turėjo suorganizuoti sukilimą Kauno gubernijoje, pasiekti sienos Rusiją ir perimti sukilimui skirtą ginklų partiją ir tada palikęs nedidelius būrius kiekvienoje apskrityje, kur palaikytų tą sukilėlių valdžią, pats su didesnėm jėgom turėjo traukti Vilniaus guberniją, kur sukilimas plėtojasi gana vangiai. Ir ten jis turėjo sukelti, suaktyvinti sukilimą. Sierakauskas partizaninį karą laikė tik pirmų sukilimo etapų. Jis norėjo sukurti reguliarią sukilėlių kariuomenę, remdamasis Rusijos armijoje tarnavusių karininkų patirtimi paremti įvairius sukilėlius ir su tokia kariuomenė jau užimti didelės teritorijas, tose teritorijose sukurti tautinę valdžią. Nu, iš esmės iškovoti tam tikrose žemėse nepriklausomybė jau ir sukilėlių valdžiai tvirtinti. Tačiau šitas planas taip ir liko tik planu. Ir tai tebėra visvė, kodėl jo nebuvo vykdoma, kodėl Sierakauskas galiausiai jau atvykęs į sukilėlių stovyklą šitą savo planą pakeitė. Ir be abejo, čia dabar gali visai svarstyti, gal jeigu jisai būtų nepakeitęs to pirminio plano, gal vis dar būtų susiklostę kitaip, gal sukilime būtų susiklostę, jo asmeniniam linkime susiklostę kitaip, bet kaip ten būtų. Būdamas stovykloje Teresbalyje jisai tą planą pakeitė ir tada nusprendė, kad pagrindinė sukilėlių kolona turi žygiuoti į Kuršą, kur tikėjosi sukelti valstiečių neramumus, nes žinojo, kad socialinė įtampa Kurše, tai yra Latvijoje, taip pat Estijoje, tarp estų ir latvių valstiečių ir vokiečių dvarininkų yra dar didesnė negu buvo Lietuvoje, buvo dar didesnė įtampa. Manė, kad tą įtampą leis greitai sukelti tos valstiečių susukilimo, kartu buvo tikimasi, kad pakeliui užims Dneburgo. Tai yra daug tvirtovė, kur
tikėjosi gauti ginklų, nes ginklų problema buvo aktualiausia šitam sukilime. Taip pat tikėjosi, o po to žygiuoti polėse. Ir žygiuoti jau daugiau į Rusijos gilumą, tikintis, kad Rusijoje kils taip pat sukilimas. Sukilimas turėjo prasidėti ir Kazanėje, ir žodžiu, tada sukelti sukilimą Rusijoje, ir tada kyla sukilimas visoje Rusijos imperijoje, ir šitokiu būdu galima iškovoti nepriklausomybę. Tai buvo, dabar mes jau žinom, kad tai buvo utopinė idėja, ir tuo metu praktiškai tai buvo neįmanoma, ir netgi dabar Latvių tyrinėtojai yra nustatę, kad ir tie Latvių valstiečiai prie sukilimo nebūtų prisidėję, nors jų santykiai su vokiečių baronais buvo iš tikrųjų labai įtempti ir sudėtingi. Bet Sirakauskas manė, kad vis dėlto tai gali būti. Kita vertus, tai yra viena tokia versija, kad Sirakauskas ėjo į kuršą, bandydamas sukelti sukilimą Rusijoje. Tai yra tų sovietinių mokslininkų versija, kuri yra pagrįsta Sirakausko santykiai su Rusų demokratais ir jo buvimu sluoksniuose tose, kurie irgi buvo mąstoma apie sukilimą. Tačiau yra daromos ir kitos prielaidos, kodėl Sirakauskas atsisakė to pradinio plano ir galiausiai pasuko į kuršą. Ir šitas prielaidas išsakė vienas iš šito sukilimo istoriografų, Feinhausas Davidas. Jo manimu, šis žingsnis buvo suderintas su tautine vyriausybe Varšuvoje ir žygių į kuršą buvo siekta bent kelių tikslų. Vienas dalykas reikėjo parodyti, sukelti kuršės sukilimą, kad kuršas yra ta pati žemė, jis taip pat priklausė dviejų tautų respublikoje. Nes reikėtų priminti, kad užsienyje buvo tokia ištarimė pasakyta Napoleono, Prancūzijos imperatoriaus. Ir iš esmės, kad Lenkai turi įrodyti sukilimu ir turi sukilimu būti nubrėžtos sienos būsimos valstybės. Tai reiškia teritorijos, kur vyks sukilimas, tai ir bus tos atkurtos nepriklausomos valstybės žemės. Tai galėjo būti toks argumentas, kad jeigu kyla sukilimas Lenkijoje, Lietuvoje, Baltarusijoje, Ukrainoje, reikia ir dar į Lenkijos gabaliuką, kad jame taip pat kiltų sukilimas, parodyti, kad tai yra ta pati buvusi Lenkija ir kad va, visa ta teritorija gali pretenduoti nepriklausomybę. Tai galėjo būti vienas iš pretekstų. Bet kokia reikšmingesnis faktorius buvo tarptautinės situacijos pokyčiai. Ir jų kontekste Sirakausko žygis į kuršą turėjo sudaryti sąlygas vakarų Europos šalių kariuomenės išsilaipinimui per Baltijos jūrą. Ir atkertant komunikacinius kelius tariniai savo kariuomenį nuo Peterburgo į Varšuvą. Kita vertus Sirakausko žygis buvo suderintas su nepavykusia pulkininko Lapinskio ekspedicija, kuri gabeno žmonės ir ginklus sukilimui ir per Baltijos jūrą. Vadinasi, tas žygis galėjo turėti visai kitus tikslus, negu kelti sukilimą visoje Rusijoje. Būtent kurie buvo labiau susiję su uždaviniais mūsų. Sirakauskas ėmėsi realizuoti naują savo planą, kuriam beje pritarė ne visi su jo buvę sukilėlių būrių vadai. Savo sukilėlių būrių formuoti Sirakauskas pradėjo miškuose prie Šėtos, per savaitę surinko apie 150 savanorių. Netrukus prie jo prisijungė kiti Kauno gubernijoje veikę sukilėlių būriai, tarp jų buvo Kolyškos, Antano Maskevičiaus būriai. Sukilėlius labai įkvėpė pirmoji pergalė Raguvos miškuose, po to kita prie Karsaniškio. Ilgesniam laikui Sirakauskas sustojo Devės dvaryje netoli Anykščių. Teigiama, kad stovykloje jau buvo kažkur nuo 2000–2500 sukilėlių. Kaip tik šioje stovykloje Sirakauskas pabandė realizuoti savo reguliariosios sukilėlių kariuomenės idėją. Sukilėlių būriai buvo pertvarkyti pagal reguliariosios kariuomenės sistemą, vyko sukilėlių mokymai, batalionams vadovavo profesionalūs kariškiai, buvo rūpinamasi ginklų gamyba, kartu vyko sukilimo idėjų propaganda aplinkiniuose kaimuose.
Tačiau po savaitės stovyklą teko palikti, nes spaudė Rusijos kariuomenė ir tuo tas reguliariosios sukilėlių kariuomenės formavimasis baigėsi. Ir kaip pastebi Feinhausas, jau toliau vyko tipiškas partizaninis karas, o dar vėliau, po to, kai jau buvo po Sierakausko nesėkmės Biržais, iš tikrųjų buvo padaryta išvada, kad dideli sukilėlių būriai yra nefunkcionalūs, ypač po to, kai Lietuva jau atėjo dar daugiau Rusijos kariuomenės, kad vis dėlto geriausiai sekasi ir sėkmingiausiai kovoja keliasdešimties, 30-40 žmonių sukilėlių būriai, kurie tiesiog gali dingti miškuose, gali dingti balose ir kurie gali būti nepastebimi, labai judrus ir sunkiai pagaunami. Tuo tarpu pirmame vatame etape, kai dar Sierakausko, dar buvo tikimasi, kad reikia didelių sukilėlių būrių, reikia didelių kolonų, reguliariosios kariuomenės, kuri galėtų susidurti atviruose mūšiuose su Rusijos kariuomenė. Išėjęs iš tėvės dalį balandžio 21 prie Svedasos, aš labai ilgai jūs svarbinu, todėl pradėjau labai skubėti. Sierakauskas savo batalionų suskirstė į tris kolonas, vieną jų vadovavo jis pats, kitą Polyško, trečią Maskevičius ir jie visi skirtingais kariais patraukė į Biržus. Pro Biržus turėjo eiti Kuršą. Sierakausko vadovaujamų sukilėlių sėkmingas žygis, garsas apie greitą užsienio valstybių intervenciją labai skatino sukilimo plėtrą. Kūrėsi vis nauji sukilėlių būriai, jau užimdavo mažesnius miestelius, naikino valdžių dokumentus, baudė aktyviausius valdžios pakalikus. Šiame sukilimo stiprėjime etape jis apėmė visą Kauno guberniją. Į Biržus kolonos ėjo ne miškais, bet atvirai. Keliais per miestelius ir tai buvo atvira sukilimo galios demonstracija ir sukilimo propaganda. Sierakauskas buvo puikus propagandistas ir talentingas agitatorius, jo kalbų šio žygio metu įkvėpė daugelį prisidėti prie sukilimo, nes kiekvienas ateimas galės atskaityti į tos mažus miestelius, pamaldos bažnyčiose, kreipimas į susirinkusius žmonės, tai iš tikrųjų buvo sukilimo idėjų manifestacija ir pritraukimas naujų žmonių. Sukilėliai gėdino jį ir apskritai tie, kuriems tekdavo su juo susidurti, visi žavėjosi ir gėdino jį ir buvo visiškai atsidavę ir ypatingai tie paprasti eiliniai iš valstiečių padaryti iš valstiečių. Konstantinas Dalevskis, kuris kovojo Sierakausko būryje ir buvo su jo stovykloje Tėvės dvaryje, rašė koloniją apie Zigmanto tą žavesį visą. Cituoju, matydamas tą jo įtaką žmonių minioms, stebėdamas jis klausiau savęs, kokie kada čia veikia, magnetizmas, genijaus kibirkštis ar dievo kibirkštis. Žinai, jau pirmą kartą jį pamačiau tavo vestuvių dieną, man gailu buvo tavęs, kad tekinė už to, kurią mintise tave skyriau, stebėjausi, kad mačiusi jį vos tris kartus, iš tikrųjų Apolonija ir Zigmantas susitiko iki vestuvių tris kartus, pasiryžai už jo tekėti. Dabar jau nieko nesistebiu, suprantu tave. Tai Konstantino nuomonė pasikeitė pamačius, kaip Zigmantas bendrauja ne tik su sukilėliais, bet ir su valstiečiais ar mažų miestelių, per kuriuos ėjo kolona gyventojais. Na ir balandžio 25 dienas Sierakausko ir Polyškos kolonos susijungė ties Biržais, tik Maskevičius vėlavo, nes jo kelias buvo ilgesnis, tačiau netikėtai prie Medeikių kaimo sukilėlius užpuolė kariuomenė. Dvi dienas vyko nelygus mūšis. Prieš sukilėlius, kurių daugumą sudarė dalgininkai, kovojo gerai parengti Rusijos kariai. Valdiečiai, kavaleristai, pėstininkai, juos parengė Kuršo barono atsiųsti 200 žmonių, daugiausiai jėgerių būrys, gerai pažįstančių vietovę ir kai kur teko skaityti, kad būtent tas būrys ir nulėmė rusų pergalę šitą mūšį. Tik po dviejų dienų mūšis vėlai vakare aprimo. Sukilėliai po mūšio tvarkingai atsitraukė, tai pirmos tos dvi dienos nesibaigė visiškų pralaimėjimų, tačiau mūšio metu Sierakauskas buvo sunkiai sužeistas ir buvo priverstas palikti mūšio lauką, vadovavimą atidavė kitiems, vadovavimą perdavė Drąsauskui, o pats
Kitą dieną mūšis atsinaujino. Yra žinių, net kažkur teko sutikti pavardes tų valstiečių, kurie parodė, atvedė rusų kariuomenę į tą vietą, kur po tų dienų dviejų dienų mūšio ilsėjosi sukilėliai, jie vėl buvo užpulti ir aišku pervargę ir taip jau po dviejų dienų mūšio. Jie nebepajėgė gintis, juos sumušė, išblaškė, kai kas pabėgo. Ir apskritai, kai vertinama, ir istorikai tai vertinama, tai labai nelygių jėgų mūšis buvo. Blogai ginkluoti sukilėliai, dalininkai prieš gerai išmuštruotą, patyrusią, gerai ginkluotą kariuomenę. Ir nors dalininkai buvo drąsūs, jie buvo iš tikrųjų geras ginklas artimoj kovoj, bet kai stovi prieš šaunamąjį ginklą su dalgiu, koks jis bebūtų vis dėlto kovoti, yra sudėtinga. Sužeistas yra Rakauskas, kaip rašoma prisiminimuose, buvo paslėptas nuo šaliame Skrepiškio dvare. Ir vėlgi manoma, kad šitam dvare jį suėmė Rusijai, vėlgi manoma, kad jį išdavė, čia yra skirtingi duomenys, vienuose atsiminimuose, kaip sakau, tie atsiminimai labai kartai skirtingai pateikė, vieni kaltina dvarininkę Kostelkovską, kuri pranešė rusams, kur yra sužeistas Sirakauskas, nes buvo įžeista, kad sukilėliai prievartą paėmė arklį ir vežimą. Bet tai yra viena prielaida, kitas pasakojimas, kad išdavė Skrepiškio dvaro savininko Antaną Komorovskio žmona. Nu, žodžiu, kaip ten bebūtų, kas ten bebūtų iš jų išdavęs, o tų išdavikų šiaip ar tai buvo, tai sukilimas nebuvo, kad visų 100% visą visuomenę jam pritarė. Kiekvienam žingsnį ir daugelis tų sukilėlių Vilniui buvo suimta po išdavystės. Kaip ten bebūtų, sukilimo vadas su įdėjusiu Boleslovu Kolišą pateko caro satrapams į rankas. Sužeistas ir Rakauskas buvo atgabentas į Vilnių, uždarytas į kadeto korpuso ligoninę. Tuo metu tai buvo Švento Jokūbo ligoninės filialas, Čiurlionio gatvėje dabartinėje. Nelaukiant buvo Rakauskas patys, buvo pradėtas tardymas. Grynai atliktos dvi, jeigu neklystų operacijos, kaip rašo, nes buvo sutriuškinti stuburo kaulai ir šonkauliai ir po vienos operacijos paaiškėjo, kad šonkauliai sutrupinti, dar vieną operaciją ir tas pusiau sąmoningas žmogus, kuris tai atsigaudavo, tai gal netekdavo sąmonės, tuo metu gulintis toj savo kamerai, ligoninės palatoj, jis buvo tardomas. Su tardymu buvo skubama, todėl kad kai buvo, kad žinia, kad suimtas yra Rakauskas, žinia, kas sklido staigiai, ne tik tai Lietuvoje, bet ir užsienyje. Rakauskas turėjo, kaip sakiau, labai daug užtarėjų, labai daug draugų Europos šalyse ir pačioje Rusijoje. Buvo siunčiami laiškai carui su prašymais žmogų paleisti, pasigailėti ar nu, kažkaip, kad jo likimą lengvinti, bet Muravjovas tiesiog nujausdamas ir bijodamas, kad caras gali pasiduoti kažkieno įtakai, labai skubino procesą. Dar Sirakauskas, tas būdamas teisininkas, reikalavo, kad teismas būtų viešas, karo teisė jis puikiai išmanė, kaip turėtų būti daroma, bet į jo reikalavimus niekas neteikė dėmesio, todėl kad nu, atvirose rungtynėse, teismo rungtynėse su tokiu teisininku, kaip buvo Zigmantas, tai būtų buvęs sunku tikriausiai ginčytis ir be abejo, niekas į tokius dalykus nesileido, todėl teismas vyko greitai. Birželio 11 dieną karo lauko teismas priėmė nuosprendį, skirdamas mirties bausmę sušaudant, dar yra pasakojama, kad paskutinę dieną Sirakauskui buvo pasiūlyta gyvybė, mainais už tai jis išduoda visus organizatorius sukilimo Lietuvoje ir Lenkijoje. Bet jis atsisakė ir birželio 13 dieną Muravjovas patvirtino nuosprendį, tačiau jį pakeitė. Vietoj nuosprendžio sušaudyti, pakeiti į pakartį, kurioje nors Vilniaus aikščiai. Ir jų tiesą galima dar pasakyti, kad išvakarėse žmonai Apolonijai buvo leista 15 minučių
tokia yra viena iš versijų pasakojimo. Na, va, ir birželio 15 pagal senąjį kalendorių, arba 27 pagal naująjį, Sierakauskas 9.30 ar 10 valandą, čia irgi yra vienai prašymą kitur. Tai taip Sierakauskas buvo pakartas Lukiškių aikštėje. Tai šitokiu būdu baigėsi šito tokio įstabaus žmogaus gyvenimas, nes šitokio tai buvo, kaip galima suprasti, talentas, buvo labai protingas, labai gabus žmogus. Iš viso to, ką aš papasakojau, lyg ir nesimato, ką Sierakauskas realiai tam sukilime, nu, išskyrus tą tiesioginį vadovavimą, ką jis realiai padarė. Mes tik matom, kad jisai nuolat važinėjo tarp Peterburgo, Vilnius, Varšuvo, užsienio šalis. Jis susitikinėjo su daugybe žmonių, susitikinėjo su daugybe ir sukilimo organizatorių, ir susitikinėjo su emigrantiniais sluoksniais įvairiausiais, su politikais susitikinėjo. Ir tik tai iš to judėjimo tokio ir iš daugybės susitikimų, mes nežinom, apie ką ten buvo kalbama. Nežinom netgi su kuo jis konkrečiai išnekėjo. Gali nutuokti tik tai didžiulį jo vaidmenį organizuojant sukilimą. Ne tiek pačiam tiesioginiuose tuose, bet jau visos Rusijos imperijos mastu organizuojant sukilimą. Ruošiant jo strategiją, ruošiant jo idėjas. Be abejo, Sierakauskas šiaip savo pažiūrom, tai buvo tas raudonasis, tų radikalių pažiūrų žmonių, kaip suprato. Tai tie radikaliai, raudonieji ir pradėjo Lenkijoje sukilimą, tai jų iniciatyva, kaip ir Lietuvoje buvo raudonųjų pradėta iniciatyva. Bet tai, kad tas žmogus per šitą savo trumpą kelių metų veiklos metą susikūrė savo didžiulę apie save opiniją, ne tik Lietuvoje, ne tik tai Lenkijoje, jį pažinojo, apie jį žinojo, bet ir vakarų Europos šalyse, tai reikia įsivaizduoti, kokia buvo energija, kokia jau buvo veikla ir kokia buvo asmenybė, kuri galėjo įstrikti, likti atmenti ir žmonėms jiems palikti įspūdį ir kad jį vertino. Tai, sakau, už tai yra labai, kaip čia, labai sudėtinga kažkokiu tokiu būdu apibrėžti, koks tas konkretus yra Sierakausko vaidmuo sukilime ir kaip vieno iš sukilimo vadovų. Daug kas lieka nepasakyta, lieka neaišku ir lieka tik tai kažkokios nuojautos kreimai ir taip toliau. Ačiū išdėmesi, atsiprašau, aš jūs kankinau nežmoniškai.